Tai slušnys, tada slušnys, todėl kad kai buvo prasidėjęs Kristijono Bartosevičiaus tas pedofilijos skandalas, tai arščiausiai jį gynė slušnys. Pasisakė daug kartų visose televizijose kaip seksopatologas, kaip seksologas, kaip, kaip psichologas, kaip vaikų psichologas. Visaip kaip suko, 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 kad nėra čia ko kaltinti žmogų ir iškentšiau laiką. Bet visuma kūno idėsi įveido išaišką sakiniai, žodžiai. Na, nu, advokatas. Visiškas, visiškas Kristijono Brtašėvičios advokatas. Galva pralenkęs visus kitus frakcijos narius, kurie bandė ginti Kristijoną Brtašėvičią. Aš tai dar pridurčiau kitą istoriją. Aš atsimenu pirmąją nuogą tiesą Lietuvos ryte. Ir, ir ta buvo naktinė nuoga tiesa, atėjo slušnys, atėjo Austėja Lansberginė, atėjo dar keletas uh, tokių seksualų. Ką, kokie tie metai? Čia prieš gerus. O, Jasas, kada ten buvo? 19, 19, jo, apie 19 metus. Tai jis dar buvo pirmą kartą konservatorių partijoje. Jie. Ja. Dabar jau antrą kartą. Galbūt, aš ten nežinau, kad, jisai, ten, jisai ten buvo kaip programos įvedinėjančios vaikų seksualinę auklėjimą, o. šefas ir vienas iš lektorių. Tai vulgariau. Kalbančio vulgariau. Jisai pasakojo, kaip jisai kalbasi su vaikais. Ir kaip jisai juos verčia įvardinti lytinius organus visokiais pavadinimais. Nebijoti. Ten buvo tiek erotikos. Aš manau, kad ta laida dar kažkur tai kabalduoja Lietuvos rytyje. Pagal dieno žiūrovai. Uh, žiūrovai susiję, nu, tai buvo net naktį specialiai dėl jo visų šitų dalykų, jinai buvo transliuojama naktį. Lygiai taip pat Austutė, ten lygiai pasisakė, kaip reikia drąsiai ir atvirai vaikus mokinti sekso Išsimauti iš anksto. Jo, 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 su, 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 seksualinį tą nauklėjimą, tą švietimą. Tai Pamukas. dar gali tai būti, kad Bartošešius, kai buvo vaikų, neklausė slušnio paskaitos? Galėjo. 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 Pagalvojau. A, jūs jau tokiu metu buvo direktorius, aš jaučiu, jau jis jau tuo metu Taip, taikė praktikoje. A, taikė praktikoje. Nu, <laughs> tos tos dalykos. Tai slušnys man padarė tada, jisai be galo, gaž... nu, man, mano įspūdis buvo, ypatingai gašlus ir vulgarus. Ir tai buvo teis, nu trupsi, ir rado nišą, radęs nišą, kaip visą tai daryti legaliai. Ir, ir ar pinigų gauti? Taip. Ir pinigų gauti, turėti vaiko auditoriją mhm. ir juos gluminti. Taigi ten mergaitės, berniukai, jiegi ten raudonuoja, jis eina pas tos paugliukus, kurie, kurie nu, vis tiek tas yra toksai draugymas dar. Jis ja, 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 slušnys sukasi. Taip, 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 slušnys iš tikrųjų, slušnys yra nepaprastai valantis. Neįlynis cinikas. Jis yra cinikas ir aš tikrai nenustepčiau, tikrai manęs nenustebintų, taip kad, pavyzdžiui, jeigu mane nustebino to eh, lanką žurnalisto istorija Viliaus Tenkevičiaus. Taigi, tai, čia tai čia manęs tikrai nenustebintų naujiena, jeigu kas nors tokio išlystų. Nes apie jį lenda ir lenda, nes at, jeigu atsiminsim Vinskienės istoriją, tai kas ten buvo pirmus muikų grojų ir pasakojo, kokie ten yra vaikai, irgi slušnys. Jisai ten labai smarkiai dalyvavo dalinant vaiką. Bet taip tariant, mergai. slušnys ne, neatsitiknai pasinka šitą profesiją, jį turbūt jau nuo mažų dienų domino, o, o tėvat kaip... Bet jisai į vaikus nukreiptas, jisai visą laiką Aha, į vaikus visus. nukreiptus dalykus, nes pedofilijos istorijoje, klonio gatvės viso istorijoje. Tai jisaigi irgi dalyvavo, kada darvavo, buvo vaiko, vaiko, irgi komentavo, komentavo labai daug. Taip, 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 ir lygiai taip, taip pat jisai tada tapo, tapo į mano tą studiją ir kaip avarė. Kaip pavarė teksto, tai ausis leipo visiems. Tai vad slušnys, mano supratimu, yra ir dar ta istorija, kada jisai vaikų namuose ten apklausė, sužinojo, kad jie yra tvirkinami, pasitenkino ir niekam nepardavė. Gal jam užtenka, užtenka pasakojimo? Gal jam užtenka, gal jisai ten, kaip jam gerėja vien tik tai nuo. Kuri čia ministrė už prisipažinimą? Mm, Audiofilas, taip. Kuri, kuri čia ministri, egi, pasakė, kad aš buvau daviau kiš ir turėjau sustatydinti Šaloševičius? Šaloševičius, taip. Ostučinys pasakė, kad girdėjo apie nusikaltimą vaikų namuose, policijai to nepasakojo, jam, žinoma, viską klausimą uždėjo, bet kadangi, tu matyt, turėjo konservatorių biletą tuo metu, tai jai viskas gerai. Jam viskas gerai, jis tą gali daryti. Bet aš manau, kad jisai labai didelis kandidatas, kada nors išbarškėti paskui Bartashevičiu. Bet jo mano tokia nuojauta, jisai davė tiek daug pagrindo. O nu, šiaip neįlinis cinikas, neįlinis išdavikas, nuolat išduodantis. Arba išdavybės, jeigu tokių yra. Jisai tai išduoda nuolat, nes jisai visą laiką lenda komentuoti, vad būtent vaiko suaugusio. Tai gal jis ir pasnausėda brovėsi siekdamas gauti vietą susijusią su seksualiniu vaikų švietimu ir jos negavę susiorientavo teisingai, ja. kad šitą vietą jisai iš sferą gali gauti pas konservatorius, Taip. nes ten tokie mylimi, globojami, tokie geidžiami. Taip. Gerbėmiai, prašom čia greitai, greitai, jau, jau žiūrėkite, Šalaševičiūtė įrašė, Linas, Linas. Tai mes Šalaševičiūtės, va, ir taip, ir buvo taip paminėta lygiai taip paslušny iš Vėkšnos vaikų namų istorija, štai, va, būkite drąsus, skamykite. Šiukždinienė saliginiai, va, o jau ir Kamasitė e, e, siūlo. Iš tikrųjų, ne, ir vaikų atiminėjimo įstatymo vienas iš tumėjų ir jisai buvo. Tam prasai jis jis, jisai lenda, jisai sekso patologas yra suaugusiųjų likai. Teisingai, kai iškučiansku vaiką. Taip. Atrinėjo, jis irgi jo, irgi jau sitikė. Jisai visą laiką ten, kur yra vaikų. Vaikai ir seksas. Jo vaikai ir seksas, seksas ir vaikai. ją įtraukia į nusikaltimo svet, nu, svetimo vietą. Tai va čia toksai yra slušnys. Ja. Ir kalba veikia. labai seksualizuota. Ja. Labai. Grūbiai seksualizuota. Labai. Ja. labai. Labtai. Ir net kai kalba ne apie vaikus ir ne apie seksą, jis vis tiek mini kaip, kaip koks prigožinas, kai tik tai pradeda kalbėti, Iškartė. tai būtinai apie antrą galą. Tai taip. jis vačiui irgi. Jisai... Jeigu jisai kritikuoja ten sėjimo poziciją, jisai irgi būtinai panaudoja seksualinės metaforas. Taip, meta... ja. taip, jisai iš šitą, jisai Ražiu, kalbos... žmogui kirba, kirba, viduje yra. Vulkanas, jam ten kelnėsi neramu, kada, kada vaikas, kada jisai va, tos, tos smurtinės situacijos gal, gal jų užveda. Čia mes tik tai galim pasi, pasi, pasispėlioti dėl jo.